Sveiki visi, esam šiandien prie upės ir bandysim čia su spiningais gaudyti, na, viskas, kas skimba. Ruduo, rugsėjis, saulytė šviečia, vėsu, su britkeliam, kamerom, spiningais, varom žvejoti. Kas labiausiai nuliūdina tik atvažiavus prie upės, tai kalnai šiukšlių, kurio žmonės čia paliko. Konkretus čia dilgelynai. Bet vietas gražios, va čia tokie remukė. Šerit? Aha, geras. Šerioks. Šiandien gaudau su savo dažymo voberiukus. Taip, užsidėsiu tokią geltoną. Užsidėsiu tokią geltoną, su tokiu oranžinį pilvą. Dugna. Pakelk paroj. Nu va, toksai peiliukas kolega išlupė. Nu ką, pasidžiugiam, paleidžiam. Taip, kur čia dabar paleist? O čia, kur nors atgal. Išdėlėjimą, kartą vatame. Geras. Sėdi? Eik tada, ačiū. Bet tas pačios, peilytė. Geras. Ir ne viena yra, dar kumų yra. Nu, du. Ščiukai jau yra. Ščiukai. Sėdi? Geras. Nu, irgi toks pat mažiuk. A tai gilio nėra jie čia. Pulkelis kleba, bet įsivaizduoji, būt mažai žuvytėj. Į tokio įplaukį palsėt, žinai. Ir tavo gyvybė viskas, suskaičiuotas dienas. Nu, ir ką tie peiliukai jie čia. Eiti iš čia. Ir vėl į tą pačią. Jo, jo, jo. Vėl nesi, vėl kipsi, vėl nesi, vėl kipsi. Reik palikti tą vietą. Ne, ne. Gaga čia šitą vietą. Toliau neišys pait. Sėdi. Geras. Sėdi geras. Ger, ger,
Lydys gal. Lydys gal. Lydys. Nu, mes su šituo tai jau taktiškai. Rami. Jau čia tai yra. Toks nelegalus peilis keliauja atgal į upę. Aik, aik, aik. Antra pat koja. Pukšta. Labai status krantai čia, sunku su britkeliam užlipti su visom mantom, meškerėm ir taip toliau. Nu ką, valysim į kitą vietą. Ir važiuojam miškelį į kitą vietą. Va, tikrinsim. Naujas plotai. Gerai. Kupliurėjau. Va, ten. Bet tokie rieduliai stovi čia. Ne, čia upė tai baisim gražius spėjot, kaip man. Dieva žuvį, iš kur slėptis laikyti. A, iksit. Žolių, akmenų, ką nori. Rinkti. Да. Turėjau čia kibimuką. Nedidelis šapalas, bet šapalas.
Nu va. Kažkas tokio. Išrys. Normalesnis. Spalvos tai neįtikėtų. Šiaušėlis. Leidžiam, paleidžiam. Nu va, dar vienas gražus šeriokas. Iš priekrantės tokia ant sukrės. Užkybo. Spalvos tai nerealios. Šakis. Geras. Taip. Leidžiam, paleidžiam. Niukt. Paukas. O, dar vienas sėdi. Geras. A, atsikabino. Kažkas tu. Oho. Dar visai normalus. Mažylis. Nu, bet jau čia prie imamų mamų. 25 kokie bus. Geras. Neprovokuok, mes turim metrą, tai grįpas matot gali. Nu, paleidžiam tavo varą čia. Nu, tą pusę plaukį. Laikojas. Pro šalį. Tai va, tokių pulkelį mačiau, tenais aukščiau tos rėvas, žinai. Gerai, visio. Thank you.
Nežinau. Oba. Sėdi? Jo, ateik padėti. Žinok, taip greit. Gali būti ir... Ir aš kartą atsikabinu. Jo, sako. Geras jau, įmamas. Nes neturėjau, palikau tą. Svietką, ne? Buvau nusiemęs, nes nugarą ir labai skaudė pradėjo. Šta vis buvo. Aš žiūrėk, turi svietką. Galvau, kad palikau primes. Haik, to namas. Įsivaizduoji. Geras. Tai va, čia tas ir davėsi. Jo. Neatsispyrė man tam pražinukai vis tiek. Ne. Ištraukė. Gers. Jau, bus apie kokį. Iki kilogramą. Gers. Adios, anek. Tai šiam kartui būtų tiek ir susitiksime kitame video. Iki.